Šeštadienį jau pasakojome apie Kyle Rittenhouse bylą, tačiau dėl šios bylos išskirtinės svarbos tolesnei situacijos JAF raidai pateikiame daugiau detalių. 17-metis Kyle Rittenhouse yra kilęs iš varganos baltųjų šeimos. Visą gyvenimą jis svajojo tapti policininku arba ugniagesiu. Aktyviai dalyvavo gelbėtojų savanorių veikloje. Kilus masiniams riaušiams Kenošoje, Viskonsino valstijoje, kurioje gyveno jo tėvas, Kyle kartu su draugu nusprendė patruliuoti gatvėse, norėdami suteikti pagalbą nukentėjusiems ir apsaugoti pažįstamų žmonių verslą nuo padegėjų ir plėšikų. Riaušės, kurių metu vyko masinis vandalizmas, kilo dėl policijos paleistų šūvių į juodaodį nusikaltelį, kuris iš savo žmonos bandė atimti automobilį ir išsivežti bendrus vaikus. Policininkai vėliau buvo išteisinti ir nustatyta, kad ginklas buvo panaudotas adekvačiai. Beje, minėta 2 metrų 8 cm ūgio asmuo incidento metu nežuvo, o tik buvo sunkiai sužeistas, nepaisant 7 kulkų.